Labas vakaras. Kovo 7-osios naujienos init eteryje. Štai ką šiandien matysite. Policija paskelbė savo veiklos ataskaitą. Padaugėjo sunkių ir labai sunkių nusikaltimų. Dviejų šalių prezidentė susitiko kavos. Ar bus išleista į Naująją Zelandiją 9-metė paaiškės kovo pabaigoje, tačiau teismo sprendimas nebus viešinamas. Dramos teatras ryžosi į savo erdves įsileisti eksperimentinio teatro kūrėjus. Raudonas kilimas, vyrų serenados ir bučiniai stebino moteris Laisvės alėjoje. Paskelbus metinę policijos veiklos ataskaitą paaiškėjo, kad kas ketvirtas Lietuvos gyventojas turėjo reikalų su policija. Nors nusikaltimų Lietuvoje mažėja, tačiau iškvietimų dėl smurto artimoje aplinkoje skaičius auga. Lietuvos policijos vadovai, pristatydami 2018 darbo rezultatus, pabrėžė, kad per pastaruosius 5 metus nusikaltimų mažėja, pagerėjo ištiriamų vagysčių statistika, tačiau pažanga nepakankama, ištiriama tik kas ketvirta. Turėjom 704 tūkstančius įvykių per metus, tai jeigu turime 3 milijonus gyventojų, tai supraskime taip, kad kas ketvirtas žmogus, arba, aišku, turim nemažai ir tas, kuris susidūrė ne po vieną kartą su policija, bet jeigu taip statistiškai skaičiuojant, tai reiškia, kas ketvirtas žmogus kažkokia tai dalimi su policija praeitais metais susidūrė. Tai esame ta institucija, kuri matoma, iš vienos pusės mylima, iš kitos esame ir kritikuojami, nes 704 tūkstančių atvejų yra, kuriais manipuliuojama, kuriais, sakykime, pažymima, kuriais pasakoma įvertinamas mūsų darbas. Nusikalstamų veikų turime 54 tūkstančius per metus, tai stebime eilę paskutinius 5 metus tendenciją mažėti. Išsame ataskaitą tokia labai paprasta, pridėjome ir savo policijos Facebook'o paskyroj, kaip priedą galite parsisiųsti ir kiekvienas galite įsivertinti ir pasižiūrėti. Generalinis komisaras Linas Pernavas, kurio kadencija baigsis rudenį, patikino sieksintis antrosios kadencijos. Jo vadovaujamos įstaigos planuose – atlyginimų pareigūnams didinimas, biurokratijos mažinimas ir naujų technologijų diegimas. Tikslas, kad kitais metais mažiausias policijos pareigūno darbo užmokestis būtų 1000 eurų į rankas. Ir džiaugiuosi tuo, kad mes jau turime vyriausybės patikinimą, kad kitais metais policijos pareigūno darbo užmokis iš tiesų galės būti 1000 eurų rankas. Aš kalbu su naktiniais, su viršvalandžiais, su visais priedais priemokom. Negalime orientuotis ir pasitenkinti minimumu. Jeigu mes norime, kad policija atitiktų visuomenės lūkesčius, kad atitiktų pačius aukščiausius kokybės, vadybos, administravimo standartus, mes turime investuoti į vadovų, į viso lygmens vadovų lyderių ugdymą ir tai būtų viena iš prioritetinių sričių ateinantiems 5 metams. Policija perina prie nuotolinio mokymo sistemos, kuri leidžia pareigūnams kelti kvalifikaciją, nenutrūkstant nuo darbo savo teritorinėme padalinyje. O tai pagerins ir policijos teikiamų paslaugų kokybę. Išties perinam prie naujos sistemos, tai yra nuotolinio mokymo, kuris yra labai svarbus, kad policijos pareigūnas gebėtų ir galėtų kelti kvalifikaciją visada, turėti galimybę kelti kvalifikaciją savo darbo vietoje. Turėjom nemažai iššūkių, kada pareigūnai vykdavo į policijos mokyklą, jie buvo atitraukiami nuo darbo ir neretai tas išaugdavo papildomų pajėgų arba tam tikrų pajėgų sumažėjimą įstaigose. Šiai dienai tie klausimai, manau, pasispręs ir tik iš tiesų nuotolinis mokymas vienas iš pažangiausių Europoje ir manau, kad policijos pareigūnai tinkamai jį priims, supras, kad ugdyti save, kelti kvalifikaciją ir kompetencijas yra kiekvienos dienos reikalas, o tai ne kartą per mėnesį ar jo labiau kartą per metus. Policijos vadovai pasakojo, jog jau diegiama sistema, kuri leis 5 pagrindinius pažeidimus pareigūnui registruoti tik išmaniuoju telefonu. Taip pat įvardijo atnaujintą automobilių parką, uniformas ir inventorių, naujus komisariatus ir areštines ir daugiau nei 300 eurų padidėjusi vidutinį pareigūnų atlyginimą. Vilniuje vieši naujai išrinkta Sakartvelo prezidentė. Čia su Dalia Grybauskaite jie aptarė ne tik mūsų šalių draugystę, bet ir galimybę stoti į NATO ir Europos Sąjungą. Deja, kol kas abiejų šalių vadovės pripažįsta, jog stojimo perspektyvos miglotos. Lietuvos vadovė Dalia Grybauskaitė, sveikindama viešnę, sakė, jog Lietuva nuo Gruzijos skiria tik kilometrai, tačiau abi valstybės susidūrė su panašiais iššūkiais ir kartu gali juos įveikti. Kartu sugebėjome pernai švęsti mūsų valstybių šimtmečius, nes taip jau klostėsi istorija, nors esame labai toli vieni nuo kitų.
kilometrais matuojant, bet likimo prasme esame tikrai labai artimos valstybės. Ir esame pasirengę Sakartvelui padėti ateityje, priartėti prie Europos ir tuo pačiu ateityje tapti ES nariu. Labai rekomenduojame išlaikyti spartų reformų tempą, kad nebūtų jokių trukdžių Sakartvelui siekti pilnavertės integracijos su Europa. Sakartvelo vadovė pabrėžė, kad Lietuva yra didžiausias pavyzdys jos šaliai. Nueiti panašų kelią. Lietuva šiame kelyje gerokai lenkia mus, ji tapo NATO nare, pilna teisė ES nare, mums tai nepaprastas pavyzdys, tai yra išties pavyzdinis kelias, kurio ėmėsi Lietuva. Man asmeniškai, jūs kaip prezidentė esate tiesiog tobuliausias pavyzdys valstybės vadovės, kuri vedė savo šalį net ir labai sudėtingų laikų į priekį. Taip pat svarbu žinoti tą, kai leidžiatės į tokią kelionę, kai imatės prezidento pareigų, reikia turėti pavyzdį, kuriuo galėtum sekti. Gruzijos vadovė teigia suprantanti, kad ES ir NATO šiuo metu susiduria su iššūkiais, kuriems negali daryti įtakos. Pasak jos, šalis išlieka ambicinga, bet realistiškai vertina miglotas galimybes artimiausių metų įstoti į šias organizacijas. Ji pridūrė, kad Gruzija nenuleidžia rankų ir tęsia narystę reikalingas reformas. Realistiškai ir ambicingai siekti savo tikslų. Realistiškai vertiname situaciją ir žinome, kokie iššūkiai mūsų laukia. Mes objektyviai juos vertiname, žinome, kokias problemas, kurias dar reikėtų išspręsti, siekiant narystės Europos Sąjungoje ir NATO. Taip pat žinome apie tuos iššūkius, kuriems galbūt įtaką ne visuomet galime ir patys daryti. Europos Sąjungos šiuo metu taip pat susiduria su tam tikrais iššūkiais. Negalime lėtinti tempo reformų, taip tą suprantame, tačiau turime ambicingai siekti savo projektų, savo tikslų. Mes norime daugiau Europos Sakartvele ir daugiau Sakartvelo Europoje. Pasak Salomės Zurabišvili, Gruzija įstoti į ES ir NATO gali susikloščius tiek objektyvioms, tiek subjektyvioms politiniams aplinkybėms. NATO šalių vadovai 2008-aisiais yra pareiškę, jog Gruzija taps alijanso nare. Be to, beveik dešimtmetį veikia ES rytų partnerystės programa skirta į bendryją integruoti šešias rytų Europoje esančias šalis, įskaitant ir Gruziją. Teismas išnagrinėjo vaikų globos namų skundą dėl draudimo Naujosios Zelandijos šeimai įsivaikinti 9-metį iš Kauno. Sprendimas bus skelbiamas kovo pabaigoje, tačiau teismo sprendimo teisėjai neviešins. Kauno vaikų globos namo auklėtinės 9-metės kaunietės įstatyminis globėjas vaikų globos namai, nors iš pradžių žadėjo neskūsti, bet teismo sprendimą neleisti įsivaikinti Lietuvaitę Naujosios Zelandijos piliečiams apskundė apeliaciniam teismui. Pasinaudojame teisę teismo paliktą, kadangi teisės aktai tą nuleidžia ir mums leidžia apskųsti tą visą sprendimą. Ar jūs manote, kad tas teismo sprendimas yra neteisingas, mergaitės? Negaliu aš komentuoti, jis teisingas ar ne, bet kiek suprantu, nelabai buvo atsižvelgta į mergaitės interesus. O mergaitės interesai yra svarbiausia. Kadangi mergaitė teismo metu išreiškia tikrai norą gyventi su galimais įtėviais. Lietuvos apeliacinis teismas skundą išnagrinėjo, tačiau sprendimas bus priimtas tik kovo pabaigoje. Pasak teismo atstovės, sprendimas nebus viešinamas saugant vaiko interesų. Didžiulį rezonansą visuomenėje sukėlusią istoriją pirmą kartą paviešino INI televizija, į kurią kreipėsi mergaitė pažįstantys žmonės. Viena iš jų moteris nerimavo, kad 9-metę norima įsivaikinti ir įsivežti į Naująją Zelandiją. Mergaitė globos namuose augo su dviem paauglėmis seserimis. Trys broliai gyveno užsienyje, vienas atlieka bausmę Lietuvoje. Vilniaus apygardos teismas pripažino, kad vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnyba neužtikrino galimybės vaikui būti pirmiausia įvaikintam Lietuvoje. Konstatuota, kad mergaitė įvaikinimui Lietuvoje siūlyta kartu su dar dviem paauglėmis seserimis. Tuo tarpu tarptautiniam įvaikinimui buvo pristatyta viena. Norą globoti seserį pareiškė Didžiojoje Britanijoje gyvenantis 25-erių jos brolis. Dokumentus tarnyboms pateikė ir Alytuje gyvenanti lietuvių šeima, kuri lanko kursus ir vykdo visus įvaikinimui reikalingus formalumus. Kova mergaitė sukanka 10 metų, todėl priimant sprendimą, su kuo nori gyventi, teismas remsis ir vaiko nuomonę.
Nors Kauno liberalai ir pralaimėjo rinkimus, tačiau jų lyderis Simonas Kairys sulaukė užuovėjos antrai kadencijai perrinkto mero komandoje. Iki šiol vicemero pareigas ėjęs Kairys taps Matijošaičio patarėju. Kauno vicemera po nesėkmingai jam susiklošiusių rinkimų guodžia pats meras. Tiesa, už mero palankumą Kairys traukiasi iš liberalų sąjūdžio Kauno skyriaus vadovo pareigų. Už kultūrą atsakingas vicemeras nurodė, kad sulaukė iš mero pasiūlymo naujoje kadencijoje dirbti jo patarėjai tokiais pat klausimais. Tiesa, vicemero pareigas Kairys turės dar eiti iki balandžio antrosios pusės. Kaip BNS sakė liberalas, dėl naujų patarėjo pareigų, jis iš Kauno liberalų vadovo posto pasitrauks anksčiau laiko. Kairys jau buvo susitikęs su rinkimus pralaimėjusiais bendražygiais liberalais ir aptarė situaciją, paprašė visų supratimo. Iš liberalų sąjūdžio gretų Kairys esą nesirengia trauktis. Besibaigiančioje tarybos kadencijoje Kaune dirbo 4 liberalų sąjūdžio atstovai, priklausę valdančiai daugumai. Tačiau ne vienas jų po kovo 3 dieną įvykusių savivaldos rinkimų į tarybą nepateko. Kairys taip pat varžėsi su Matijošaičiu mero rinkimuose, bet liko trečias. Medikų kyšininkavimo bylos sprendimą turėjęs paskelbti Kauno apygardos teismas nuosprendė atidėjo. Rinks papildomus įrodymus. Kyšininkavimu kaltinamas Panevėžio ligoninės direktorius jam metamus kaltinimus vadina užsakytą specialiųjų tyrimų tarnybos akciją. Buvęs Panevėžio ligoninės vadovas Ivanas Dorošas atvyksta į teismą išklausyti jam ir trims verslininkams turėtų skelbti sprendimo, tačiau ketvirtus metus nagrinėjamos bylos baigties nematyti. Teisėjas praneša, kad padėti visus taškus pritrūko papildomų įrodymų. Byla įspūdinga – 59 tomai. Pagrindinis įtariamasis Ivanas Dorošas nuo konkrečių atsakymų sako susilaikysęs. Aš nenorėjau šito interviu dalinti iki teismo pabaigos, kad nedaryt įtaką teismui savo žodžiais. O po teismo sprendimo aš pasiruošęs, nesvarbu, koks jis bus. Aš pasiruošęs su jumis kalbėti. Buvęs Panevėžio ligoninės vadovas kaltinamas sudaręs palankias sąlygas ligoninės skelbiamus konkursus laimėti išskirtinai kelioms įmonėms. Viena iš jų – buvusio Kauno Šilainių poliklinikos vadovo Vidmanto Obelienio sūnaus Gyčio Obelienio. Pastarasis kaltinamas davęs Dorošui kyšių už maždaug 30 tūkstančių eurų natūrą. Jam priklausančios bendrovės statybinėmis medžiagomis darbų atlikimu. Už tai Obelieniaus bendrovė gavo užsakymą suremontuoti Panevėžio ligoninės vieną skyrių, taip pat ligoniniai priklausančios Likėnų sanatorijos vieną objektą. Atliekant kratas Obelieniaus tėvo vadovaujamoje Kauno Šilainių poliklinikoje buvo rasta Panevėžio ligoninės skelbtų viešųjų pirkimų laimėtojų sąrašai. Net nežinau, kur yra ta Panevėžio ligoninė. Niekada nesu tenais buvęs. Aš nelabai turiu ką komentuoti. Teoriškai aš tik tai žinojau, kad buvo kažkas lyg davęs kyšį. Bet kaip jūsų tėvo vadovaujamos ligoninės kabinete atsidūrė visi duomenys apie laimėjusius konkursus bendrovės? Negaliu šito dalyko komentuoti, neturiu tenais nei kabineto, nežinau netiksliai apie ką kalbat. Specialiųjų tyrimų tarnyba fiksavo, esą Dorošui už palankius sprendimus medicininė įranga tiekianti bendrovė nupirko maždaug 30 tūkstančių vertės automobilį Mercedes. Buvęs ligoninės vadovas ją metamus kaltinimus vadina politiniu užsakymu. Esą specialiųjų tyrimų tarnyba buvo įpareigota susidoroti su juo, siekiant išversti iš posto. Advokatai sako, kad šita byla yra iš anksto užsakyta, suformuota, ir šitos bylos išeitys į pabaigą yra pilnas išteisinimas. Tyrėjų duomenimis konkursai vykdavo diskriminuojant konkurentus, o už pergalę juose ligoninės direktorius reikalaudavo kyšių. Dramos teatras atveria duris drąsioms naujovėms. Pirmą kartą čia spektaklį stato eksperimentinis teatras. Pjesė parašyta kūrybinių dirbtuvių metu. Jos autoriais yra net 60 žmonių. Tai, kas šiomis dienomis vyksta nacionalinėme Kauno dramos teatre, galima apibūdinti kaip teatrinį eksperimentą. Čia jau kelios dienos yra beveik apsigyvenę kūrėjai iš Izraelio, kurie su profesionaliais aktoriais repetuoja ir rengia scenografiją spektakliui Kaunas Wi-Fi. Pjesę anglų kalba kūrybinių dirbtuvių metu yra parašę 60 autorių. Personažas tampa dėže ir tas mikrofonas anglų kalba dar šiek tiek perdaro į tokią Wi-Fi kompiuterinę kalbą ir iš vis laužo veiksmus. Na, tikrai tai sąmoningas mūsų teatro žingsnis, provokuojantis irgi kūrybiškumą.
Teatro eksperimente nagrinėjamos dabartinės visuomenės susvetimėjimo, gyvenimo virtualėje erdvėje, internetinio amžiaus aktualijos. Teatrinėme performance sutinkame pro dėžes į pasaulį žvelgiančius vaiką, žmogų su ginklu, šnipą, apsilankome pirtyje, miegamajame, sodelyje. Viskas yra filmuojama ir čia pat transliuojama. Visur yra vaizdo kameros, niekas nieko negali, o gal ir nenori nuslėpti. Beveik taip pat, kaip ir realiame gyvenime. Čia pat yra mano balsas, mano veikėjas šitaip kalba. Mankind, mano veikėjas kalba apie žmoniją. Tai va, ir tas, aš manau, tas Kaunas Wi-Fi yra būtent apie tai, apie tą internetinę visuomenę ir kaip mūsų va, būtent šitame teatro vyksme publika gali pamatyti dabartinį internetinę visuomenę, kur daugiausia yra Instagramai, Facebookai, kur formuoja žmonių pasaulėžiūrų influenceriai. Be Wi-Fi'us, be interneto jau neišina dienos praleisti ir man tai yra labai tokia kaip aliuzija į tą sintetinį pasaulį, į sintetinius santykius, į jausmų trūkumą, norą daug ką realizuoti, kaip pasakyt, pripasislepiant už kažkokių kaukių, tai internetas, man atrodo, yra puikus būdas tą padaryti ir man atrodo, šitas spektaklis irgi, kaip pasakyt, nutolęs nuo dramos, nuo tikrųjų išgyvenimų vidinių, pasitelkiant formas ir tai ir atspindi, man atrodo, tas internetinis pasaulis, Wi-Fi'us. Spektaklį aktorių, vaizdo technologijų ir kitų vaizduotės triukų pagalba kuriamas tarsi belaidis ryšys su publika. Abu režisieriai taip pat yra ir stebėtojai, ir aktyvūs veikėjai. Teigiama, kad šis spektaklis turi daugiausia bendraautorių, todėl gali patekti ir į rekordų knygą. Mes stengsime su šiuo spektakliu patekti į Gineso rekordų knygą ir užsidirbus pinigų su juo gastroliuoti po visą pasaulį. Teatrinis šou Kauno dramos teatre vyks kovo 8, 9 ir 12, 13 dienomis. Kaune ši premjera bus rodoma tik šias 4 dienas. Nors tarptautinė moters diena švenčiama kovo 8, tačiau jau išvakarėse Laisvės alėjoje liejosi sveikinimai, moterims buvo dovanojamos gėlės, vyrų dainos ir bučiniai. Kaune Laisvės alėjoje šiandien popiet maloniai buvo nustebintos moteris. Ant grindinio buvo ištestas raudonas kilimas, o į vazą įmerkta gėlė. Priėjusioms ir iš vazos gėlė išėmusioms moterims, staiga iš knygino išnirdavęs vyrų kvartetą sudainuodavo romantinį priedainį. Ir taip kiekvienai drąsiai moteriai. Ačiū, kad jūs grįžote, su kovo 8-ąją, būkite mylima, žydėkite. Ačiū. Negana to, moteris dar sulaukė ir solistų bučinių. Apstulbusios kaunietės džiaugiasi tokia iniciatyva ir malonė staigmena. Ir vyrai jis pasveikino? Taip, aš jau buvau. Pabučiavo? Pabučiavo jūs, ar ne? Jis jas bučioja, iš krosto. Smagu? Vienu metu prie raudonojo kilimo net nusidrėkė moterų eilė. Jų kuri nenorėtų būti pasveikinta, net jei moters diena dar tik rytoj. Apie rytojų sveikinimo akciją jau informavo ir Kauno kelių policija, pranešdama, kad ryte vairuotojams ne tik dalins gėlės, bet ir vaišins karšto kava arbata, bei mažomis saldžiomis dovanėlėmis primindami svarbiausias kelių eismo taisyklės. Žalgiris šį vakarą namų arenoje bandys vėl sukurti stebuklą tam, kad patektų į Eurolygos atkrintamąsias varžybas. Traumų ir pralaimėjimų išvarginta Žalgiris susitiks su krize šiuo metu išgyvenančia Ispanijos ekipa. Kol kas žalgiriečiai nedemonstruoja geriausios savo versijos. Nėra aišku, ar Eurolygos varžybose šį vakarą su Gran Canarios Herbalife ekipa dėl traumų galės žaisti mūsiškiai Neitas Voltersas ir Rokas Jokubaitis. Aikštėje nepamatysime Antano Kavaliausko, Pauliaus Jankūno. Sudėtinga situacija yra ir varžovams, kurie yra pralaimėję 9 rungtynes. Toks vaizdas, kad bando pakeisti komandą, kad galbūt kažkiek tai pergaliu iškovoti Eurolygoje ir paskui išsaugot vietą ACB ir tikrai komanda yra kitokia. Vėl sugrįžta traumuoti žaidėjai Radiševičius Hana, prisijungia Wiley iš Australijos, irgi yra kitų traumuotų
labai irgi sunku suprasti, su ko jie atvažiuoja, su ko jie žais. Ispanai dabar Eurolygos turnyrinėje lentelėje su kita komanda dalyjasi 14-15 vietas. Žalgiris rikiuojasi 13. Herbalife silpnai žaidžia ir Ispanijos čempionate, kuriame balansuoja ties iškritimo riba. Nepaisant to, Žalgirio strategas išvelgia ir stipriausias varžovų pusės. Ta turi įvertinti mūsiškiai. Meta daug tritaškių, daug taškų, taip kad tie ir akcentai būtų greitas polimas, tritaškiai ir bandyti žais antrai polime, nes yra kur jos atakuoti, tik tai reikia tą daryti protingai ir su kantrybė, aišku. Paskutiniu metu Žalgiriui tikrai nelengvas laikas, tačiau ne tik pergalės užgrūdina komandą. Pralaimėjimai veikia ir tie ginčiai iš kitos pusės jie nėra blogai. Aš kartais pasilgstu ugnelės ir pasilgstu emocijų, taip kad iš vienos pusės galbūt reikia kad tų dalykų nebūtų, bet iš kitos pusės jie yra gerai, jie užkuria vienas kitą, jie galbūt kitoks balsas negu trenerio balsas yra labai gerai. Nors teorinių vilčių pasivaržyti dėl vietos aštuntuke dar lieka ir Žalgiriui, tačiau per likusias rungtynes kauniečiai suklupti nebeturi teisės. Tiek žinių šį vakar. Netrukus orų prognozės, kuriuose kovo 8 žada būti vėjuota ir lietinga, bet šilta. Gerą vakarą su Init. Šiąnakt daug kur truputį palis, vėjas pietinių krypčių 7-12, rytą pajūryje gūsiai iki 17 metrų per sekundę, temperatūra 3-7 laipsniai šilumos. Diena debesuota, vietomis su pragiedruliais, palis vyraus nedidelis lietus. Pietvakarių pietų vėjas dar labiau stiprės, daugelėje rajonų gūsiai iki 20, antroje dienos pusėje vietomis vakariniuose rajonuose iki 25 metrų per sekundę. Temperatūra 6-11 laipsnių šilumos.